Na štai. Ir ko jums ne aukščiausio privatumo lygio viešbutis? Sakiau, kad čia gerai. Ten va kažkoksai baisūnas stovi apgriuvęs. Anoj pusė ten irgi. Va. Ir tiesiai zigzagais išvažiuoja pagrindinį trečiąjį kelią. Good. Good. Privatumas max. Nes nu čia žmonėms nėra ko važiuoti. Nebent tokie irgi, kurie ieško privatumo praleisti naktį. Bet čia tokių nėra aplinkui. Jo, tai baiginėjau pakuotis, keliu vlogelį. Čia geras interneto ryšys prie kelio. Palapinė čia visai jau baigia mano subliūkšti. Ne, subliūkšti, jau suplyšti. Matot, kai vamzdukas lūžo. Aštri briauna pasidarė dabar. Pjauna. Bandysiu šiandien ieškoti, kas man galėtų naują vamzduką prapjauti. Aš turiu dar jį atsarginį. Tada. Jo, jį va išilgai prapjauti. Tas irgi buvo prapjautas ir taip va užmautas, bet per tą pjovimo liniją. Ir kadangi čia yra, nu, turi. Ta prasme, čia apkrovų yra ant šito linkio. Ir tas vamzdukas pradėjo lūžinėti, kol visai sulūžo. Dabar reikia šitą bandyti uždėti ir kai man prapjaus jį, aš gal su replėm jį suspausiu ir stipriai izolkę apviniosiu, kad nebūtų tendencijos jam plėstis. Nu, tokia mano mintis, daugiau nieko nesugalvoju geriau. Nu ką, važiuojam. Čia, nežinau kaip seksis su viena ranka, pramanevruot. Let's go, okay. Nestabdom. Okay. Taip. O, matau šviesą tunelio gale. Va čia tas kitas pastatėlis. Okay. Nu ir voilà. Viskas, atgal į kelią. Tai panašu, kad per naktį išsivalė akis. Man atrodo, blakstiena buvo tiesiog giliau įstrigus. Nežinau, dar šiandien ryte lašų įvariau, kaip ir okei. Jo, tai šiandien ir rytoj turbūt abi dvi dienas vien trečiu keliu. Šitas yra trečias kelias ant žemėlapio. Let's go! Saulėtos dienelės į lietingą. Pravažiavau kalnus, pradėjo lyti. Panašu, kad čia nelabai ir nustos. Į tokį visišką chlamą įvažiavau. Iš kitos pusės fainai. Pasilgo tas atgaivėlės. Jau ką, šiandien vieną kilo turiu. Biškį puškavau. Tai nelabai prifilmavau. Už tai dabar downhillas. Toks nelabai geras.
tas keliukas toksai. Kai kur pasfaltuotas, kai kur lopai. Tai kartais nesaugu, nesaugiai jautiesi su viena ranka, nu bet nieko, aš pripratęs. Bet būtų fainai ir prisės, gal kokios kavutės. Senai geriau. Jo, apsitaškė objektyvas. O, statybos. Lemba, jie tas mečetės stato, bet... Kad jas visos tušės. Kai būna tos maldos, tušė. Let's go! Wow! Jau sustoja man širdis. Toj įstaigoj jau senokai lankiausi. Manau, reikia užsukti. Nu va, 4 burgeriukai, bulvytės ir karšta kavutė. Biškį apdžiūti, nes plėmačkai visą dieną šiandien lyja. Pradžiai stipriau, dabar silpniau. Neaišku, turbūt, kad ir nesibaig šiandien lietus. Retai tai būna, nu bet ką, būna, juk Indonezija. Tropikai. Tai vakar susirašėm su Vytautu, pradėjom dėliotis planą, nes Vytautas su nie nori biškį patostogauti. Sako, kada tu grįžti į Džakartą? Nu, sakau, maždaug tarp 20 ir 23. A, tai sako, okei. Okay. Sakau, bet turbūt, kad labiau į 23, nes man iki jo dar gerą štuką kilų daugiau. Štuką 3. Tai sakau, turbūt 23, kas gaunasi pirmadienis. Ai, tai sako, gerai, mes kaip tik iki to laiko spėtume patostogauti, nes nesinori jiems sugadinti laiko. Plius sakė, nu, smagu būtų dar kažką kartu šiaip nuveikti, dar prieš man išskrendant į Lietuvą. Tai bandysime 23 jau pasiekti Džakartą. Greitai, kelinto šiandien, 8. Nu jo, tai aš taip ir skaičiavau, kad grubiai 2 savaitės, kai pasieksiu Džiavą. Nu tai va, vakar pasiekiau ir dabar pabiškim. Tai už kokios geros savaitės, kai jau geriau seksiu savo greitį ir atstumą, jau bus galima pradėti žiūrėti bilietus. Nes dabar dar neverta pirkti bilietų, nes nežinau tiksliai, kada kaip kas čia gausis su tuo maršrutu. Ir ką mes dar planuosim veikti čia kartu, irgi dar šito nežinau. Bet žodžiu, planas kaip ir 23 pasiekti ir užbaigti minimą. Gerai, sulindo. Ką, aš dar turiu apie valandėlę. Dabar 4:30, nu tai 5:30 reikia stoti. Ir bus plus 100 km. Gerai. Vakar biškį užsivėlinau. Pamiršau dėl laiko, kad čia jau anksčiau temsta. Meistriukus prie gatvės. Perpjaus bus bus. Okay. Perfect. Ha? Australia, Holland, Lithuania, Europa. Lithuania. Yeah. Foto, ayo, foto. Ayo, go there. Adoro, ya.
dibuka ini bang, oh bang dibuka ini, ya, kuat, woi, hei, video monster cok, Tarzan egg, oke, how much? No. Oke, makasih, free. Good luck guys, ciao. Nu štai, perpjovė. Tai pabandysim šį vakarą geriau padaryti. Na. Į Džakartos nedaug laiko liko, tai turėtų užtekti, turėtų atlaikyti, aš įsivaizduoju. Na, galiausiai radau čia tokią labai įdomią teritoriją. Nežinau, panašiau į Aušvicą. Kažkokios fermos sustatytos lygiagrečiai. Ir taip nėra pati jaukiausia vieta. Nu rimtai, hebra, žinai, pažiūrėkit, kaip žemėlapį atrodo. Sakau, Aušvicas. Bet Bunga Melati temporary close, tai jeigu čia bus uždaryta, tai gerai. Neturėtų nieks mane šiandien labai ir aptikti. Šalia aš šiandien esu džember pavalgiau. Šalia džember. Jember. Tai jo. O šiandien ryte pradėjau nuo netoli Rogo Djempi. Tai va, bendroji sumoji. Šitą atkarpą 101. Tai jo, pradžiai galvojau, va čia gal ant žolės pasistatysiu palapinę, bet paskui pasižiūrėjau žolės su kažkokie su augaliukais, kurių labai aštrus spygliai, tai man sudraskytų dugną. Tai teks ant keliuko statyti, tai manau, gal vlogą montuosiu rytoj ryte, kad šią nakt būtų kuo mažiau šviesos iš mano palapinės. Nesinorėtų nei kad aptiktų, nei kad išvarytų iš čia. Na ir mano įrankiai. Tai va taip atrodo dabar mano buvęs tas vamzdukas. Matot kaip lūžės. Nu ir viskas. Ir čia jau nieko gero iš jo. Nu ir čia tas dabar naujas prapjautas. Tai aš jį su repliam. Pradžiai užmausiu. Su repliam stengsiuos maksimaliai tą tarpelį sumažinti. Ir apsukti zolkį. Ir tikėtis geriausia. Dar šalia ir ir bėgi yra, žodžiu, grinai, Aušvicas. Nu, žodžiu, va, pasidariau. Naujas vamzdukas, žinoma, ilgesnis gavosi, nes netrumpinau. Čia apsukau, dabar nejuda. Tiesiog reikės stengtis prakišti. Turėtų kaip ir gražiai stovėti. Nesąmonė čia gavosi. Ta prasme, kaip gamina tie čekai? Ta prasme, šitas narelis tinklinis, jisai turi savo plotį ir jis nėra pritaikytas tam vamzdukui, o ypatingai va šitoj va vietoj, kur yra kažkoks metalinis, nu žodžiu, metalinės skylė skirta šniūrų įtempti dar. Nu ir per čia nepralenda. Ir šiaip net ir net per čia sunkiai lenda tas vamzdukas. Kai ant viršaus užmauni. Nu ir ką? Nuslinko jisai ir taip ir stovi dabar. Nu bet dabar nėra jokių aštrių briaunų, tai niekas iš tiesų nedrasko tos palapinės. Tiesiog kad forma tokia. Ir jau per čia, pavyzdžiui, daugiau oro paduoda. Tai ir bonus ir minusai. Jeigu vėsesnė naktis, tai jau nebeužtenka tik šitą užsisekti, reikia jau ir šitą sektis, kad mažiau pūstų vėsaus oro. Nu žodžiu, kažką. Jo, šiaip atrodo, šitas vamzdukas, jisai yra man senesnis. Iš pirmos gal palapinės ir toksai atrodo biškį ir tvirtesnis ir storesnis, bet nu kas iš to, kai yra ribotas matmuo šito tinkliuko. Nu ir viskas, ir čia negali kišti bet kokio, turi atitaikyti tą patį diametrą.
Tai nežinau, jie čia taip įdomiai daro tas atsarginės dalis. Reikėtų va pas juos į fabriką nuvažiuoti ir parodyti šitą situaciją, sakyčiau, tokiam lūžimui padarykite atsarginę dalį. Nes čia, aš ta prasme, aš galiu iš savo jėgos išlaužti, atlenkti ir užmautą vamzduką, bet tai ta prasme, čia ant tiek jėga, kad pumptas vamzdukas vėl grįžta į šoką tiesiog. Čia nemaža apkrova, nes tas visas lankas jisai išlinksta ir stovi. Čia gal tik atrodo, kad gražiai lengvai pasistato, bet nu čia yra tos jėgos. Čia taip išlenktai, taip turėtų būti. Nu iš ačiū. Barakai stovi, tada malkos, bėgiai, nu iš ačiū. Jo. Tai nulisėtis, pabandysiu gal penktą keltis ir šeštą išidėti. Jo, tai su saulutė tikėjimu, gal biškį mažiau ir mašinų bus. Ir judėsim toliau link vakarų. Jo. Tai gerams vakaro, draugai, ir iki rytojaus ryto. Rytoj ryte aprodysiu daugiau čia šitos visos teritorijos. Čiau.